sveiki žiūrovai. Šiandien turim jums paruošę labai įdomų interviu su žmogum, kuris Lietuvos ultrų kultūroje jau skaičiuoja turbūt 3 dešimtmetį ar 4 dešimtmetį. Tai didelė garbė, labai malonu. Dešimtmetį, tai kitais metais bus 30 metų, to prasme, kaip konkrečiai jeigu apie rinktinės. Nu ir šiaip ir klubiniam, to prasme, lygiai tas pats. Okay. Nu tai jau ne pirmi metai strokiai, jau kažką. Papasakok šiek tiek apie rinktinę, apie Vyčio tribūną, kas nežino, tai kas tai aplamai per konceptas Vyčio tribūna, gal kokia jinai buvo kažkada, kas jinai dabar yra. Nu, konceptas čia, to prasme, toksai mandras žodis, bet iš esmės tai Vyčio tribūna yra aktyvus rinktinės palaikymas. Šiai dienai kol kas operuoja šitas Vyčio tribūna būtent futbole, bet perspektyvai gal, jeigu išsilinguos šitie reikalai, tai ta prasme galbūt ir kitos sporto šakos gali gauti, ta prasme, suporto. Pakankamai naujas čia, ta prasme, tas yra tas terminas Vyčio tribūna. Taip bijau suklyst, bet, sakykime, gal kokį 10 metų anksčiau tokio termino tiesiog nebuvo. Palaikymas rinktinės buvo taip, jisai buvo jau 30 mečius, ta prasme, su virš, tai taip, ten buvo aktyvus palaikymas. Bet sakau, pati savoka Vyčio tribūna, jinai tokia pusiau šviežia yra. Okay. Kiek jinai, kada pats įsivėlė į rinktinės palaikymą? Kaip atėjai ją? 95 metais, tai jau sakau, ta prasme, kitais metais jau bus, nežinau, koks ten atrankos ciklas buvo, ta prasme, ten su Ukraina ten buvo porą rungtynių, tarp kitko, kur Kijeve 2-0 laimėjo, tai ta atranka, ta prasme, ten buvo, tai kitais metais 30 metų, kaip čia šitam reikale. Ok, geras. Kokie žmonės eina į Vyčio tribūną, ar yra tokių žmonių, kurie nepriklauso jokiai grupuotei, jokios nepalaiko, neina į jokias futbolo varžybas, tiesiog atvyksta tiesiog į Vyčio tribūną? Šiai dienai, manau, tikrai nemaža dalis, ta prasme, yra tokių, ne tai, kad nemaža dalis, bet tikrai nemažai žmonių, ta prasme, yra tenai, sakykime, ten tos kažkokius tai iš lietuviškos fanscenos, ten tos žmonės daugiau mažiau ten žinom, matom, ta prasme, bet yra tikrai daug žmonių, kurie ateina tik tai būtent į sektorių, būtent palaikyti rinktinės. Tai tikrai yra nemaža dalis, visus kviečiam, ta prasme, tikrai yra daug tokių. Nebūtina, ta prasme, kažkur tai judėti būtent lietuviškai fanscenai, kad ten... Kažką, kad atvykti ir palaikyti rinktinės, okei. Kadangi tu jau tiek metų, kiek 30 ar nesakai bus, tai tikrai turi kažkokių tai įsimintinų momentų, kažkokių tai nutikimų, ar gali papasakot kažkokią tai, gal turi įsimintiniausią kažkokią tai įvykį? Nu, tikrai yra. Čia daugiausia adrenalino, ta prasme, ten kibirais užpylęs, tai buvo rungtynės su Čekija, ta prasme, ten vėlgi atranka ar ten į pasaulį buvo, turbūt, gal nežinau, ta prasme, bet 99 metais, kaip dabar atsimenu, pirmas mačas buvo išvykoj, tai Teplicei, ne Prahoj, Teplicei, ta prasme, ir tenai buvo nemažai, iš tikrųjų, nemažai buvo šitų, reiškia, rinktinės palaikytojų. Mes važiavom atskirai, 20 žmonių, ta prasme, traukiniais, ten kiti vyko autobusais, ten įvairiai, ta prasme, tenai nėra pats sudėtingiausias tas susisiekimui, ta prasme, ten kraštas, tai pakankamai paprastai ten buvo patekt. Važiavom, tai ta prasme, tenai be jokio kažkokio priešiškumo ar kažkaip tai, nes, tie čekai, ta prasme, kaip ir lygtai, ta prasme, tokia, ne tai, kad draugiška, ne tai, kad broliška, bet normali tauta, ten Prahos pavasarį, 68 metai, ta prasme, ten kažkoks bendras antirusiškumo, ta prasme, tas pojūtis, tai taip kaip ir mes labai, ta prasme, neutraliai ten, kaip ir gal net su simpatija šaliai, ta prasme, ten gražus miestai, geras alus, ta prasme, ir taip toliau.
Bet, vat, Prahos Sparta konkrečiai, tai turėjo kitokį supratimą tą dieną. Mes tenai patekom faktiškai vos ne ant mačo, reiškia, ir tenai rungtynės vyksta ir mūsų sektoriai buvo grinai šalia su jais, ta prasme, ten mūsų kampe, ta prasme, jie kažkaip tai tenai tokį viso mačo metu ten kažką tai bandė, ta prasme, ten paskanduoti, tai pusiau neaiškiai, ta prasme, bet vienu momentu įvyko, ta prasme, jų toksai veiksmas, kur mes dar galbūt, ta prasme, ne tai, kad ne iš patyrimo, bet, ta prasme, tokie dalykai buvo, nu, kaip ir nelabai tokie pažįstami, gal pasakyčiau, ta prasme, kai iš gretimo sektoriaus iššoka čiūvas, ta prasme, jisai, ta prasme, pagrobė vėliavą ir spėja, ta prasme, ją. Jisai buvo, jeigu nesuklysiu, jisai buvo dvi, ta prasme, pačiupęs, bet lietuviška trispalvė, paprasta, ne klubinė, ta prasme, bet trispalvė, jisai, kol jį tenai, ta prasme, iš mūsų dar sektoriaus iššoko tenai, ta prasme, ir kol ten apsauga ten priėjo, jisai spėja, ta prasme, tą lietuvišką trispalvę numesti saviškiams, ta prasme, tenai į tą gretimą sektorių. Nu ir ką, ir Prahos Sparta padarė tokį sprendimą, ta prasme, kad jie tą lietuvišką trispalvę sudegina, ta prasme. Nu tai čia toksai jau visiškai, ta prasme, buvo pykčio pilnos akis, ta prasme, ten tradiciškai po mačo neišleidžia nieko, šitų svečių sirgalių ir mes ten buvom ten uždaryti sektoriui. O paskui, ta prasme, ten stadionas pratuštėja, reiškia, ir mes, ta prasme, sakom, mums reikia į traukinį, nes mes taip formaliai, normaliai tai ir būtumėm keliavę į traukinį, ta prasme, išvažiavę iš tos Teplicės, nes ten mirtis, ten nebuvo tikrai ką veikti naktį. Tai mus kaip ir tą 20-tuką, kaip ir policija išleidžia, o tie, kas atvykę autobusais, ten irgi neblogos sudėties buvo, bet Kiek iš viso buvo maždaug lietuvių? Nu, taip galvočiau, gal, ta prasme, virš 100 tai turėjo būti, aš manau, ta prasme, nes ten, jeigu neklystų, ten dar porą autobusų, ta prasme, ten tokios mišrainės, ten aš nesakau, kad ten jau visiškas hardkoras tuose autobusuose buvo, tikrai ne, ta prasme, ten, nu, šiaip visko buvo, ta prasme. Ir, reiškia, ta prasme, išeinam iš stadiono ir pats pirmas baras, į kurį mes užeinam, ta prasme, pačekint, ar ten nėra tos Spartos, ir jie ten ir yra, ta prasme. Toksai kabakas, man tai neteko garbės ten pažiūrėti, kaip jisai atrodo iš vidaus, nes toksai siauras įėjimas į jį ir 4 mūsiškiai, kurie tik įeina, ten aišku iš karto daro judesį, iš čekų pusės iš karto bokalų kruša ir, ta prasme, ten automatiškai šitie mūsų keturi žmonės, ta prasme, išeina su prakirstom galvom ir reiškia, per tą koridorių išeinam staigiai į lauką, ta prasme, susigrupuojam ir laukiam jų. Sparta labai aiškiai suprato, kad jeigu jie pradės eiti per tą siaurą koridorių, tai bus išskabyti kaip viščiukai, ta prasme. Tai tik vienas įėjimas, išėjimas. Vienas išėjimas ir vitrininis didelis stiklas, ta prasme. Tai jie atlieka tokį manevrą, nu, kur turbūt jie kitos išeities turbūt neturėjo, bet kaip per kaubojišką westerną, ta prasme, ten kėdės rauna, ta prasme, į tą stiklą. Jie pabirsta į lauką, ta prasme, meta visą šūdą, ką tik tai turėjo tam bare, ta prasme, ten peleninės visokios, ten, nu, stalai ne, bet, ta prasme, kėdės į šipulius pradeda, ta prasme, taškytis ir, tas momentas, kaip jisai, taip natūraliai, ta prasme, priverčia šiek tiek atsitraukti. Bet vienas mūsiškis tada labai strategiškai stipriai sušuko, ta prasme, kad nei žingsnio atgal. Ir tai suveikia kaip stabdis konkretus, ta prasme, ir mes labai, ta prasme, tada jau Sparta, ta prasme, jau ten dar aišku bandė kažką tai daryti, bet ten, nu, jie iš tikrųjų gavo gerai šiaip iš tikrųjų. Tai
Ten už poros gatvių girdėjosi, kaip pareina Banikas Ostravos dar, bet tada jau buvo jau privažiavę mentai, visus supakavę. Kas yra Banikas? Banikas Ostrava, tai yra kitas čekų klubas, ta prasme, ten jų ultrasai buvo, ta prasme, irgi, tai jie tenai kažkur tolumoj, taip pareidinėjo, ta prasme, tenai. Paskui mes sužinojom, kad Banikas pareina. Vat jeigu Banikas būtų parėjęs, tada aš bijau, kad ten būtų tas 20-ukas jau be prošvaišių, bet kita vertus, jeigu dar būtų buvęs judesys, tai kai jau privažiavo policija, ta prasme, jau važiavo mūsų busai. Ta prasme, vairuotojas nestojo, bet, ta prasme, sakykime, jeigu būtų buvęs judesys, galbūt mūsiškiai būtų irgi ten kaip nors per jėgą pastabdė tą autobusą. Tai, žodžiu, tas visas... Bet ten prie baro, tai visoje muštynėse, tai ne visi lietuviai buvo. Ne, tai sakau, prie baro buvo tik tai mūsų 20 žmonių, ta prasme, tai va čia ta pergalė, tai tokio to 20-uko, ta prasme, bet šiaip tai tie čekai tą visą tokį, kaip pasakyti, čia tokį kaip vos nesportinį renginuką ten, ta prasme, priėmė, nes priėjo jų ten, kiek supratom, lyderis, ta prasme, sako, čia po viskas, taip, jau policija, visa kita, jisai prieina. Ta prasme, dobra akcija, ta prasme, gera akcija, revanšas Vilnius, tipo visa kita ir tipo sako, mes čia tipo už barą sumokėsim. Turbūt sumokėsit, ar ne, jeigu jūs ten iškalat tą langą, ta prasme, ar susimetam. Tai ne, bet viskas jo, jie, ta prasme, ten viskas, ta prasme, pasakė, susimokėjo ir jie iš tikrųjų turbūt ten viskas susiderino, todėl kad naktį, ta prasme, mes praleidom policijoje, tai ten, aš nežinau, ta prasme, mes... Supakavo, ne savo norą, ne? Taip, jau mums ten supakavo, surašė visą kitą tenai, bet mes nei baudų kažkokių gavom, ta prasme, už kažkokį tai tenai, ten viešosios, ten, ta prasme, pažeidimą. Ta prasme, svarstėm, kad galėjom galbūt porą metų kokį deportą, bet kažkaip tai neteko patikrinti, ta prasme, net ten tiems patyrusiems ten keliautojams. Tai ar tos deportus mes turėjom ar ne, ta prasme, bet sakau, ten jie taip kažkaip tie čekai taip įdomiai, ta prasme, ten viską, ten, sakykime, jų ten Chelsea mergaitė atėjo, ten mūsų tas prapistas galvas, ta prasme, ten, tipo, žinai, ten valė, žinai, visą kitą, ta prasme, ten, jie, tipo, kažkaip va taip, žinai, taip, iš vienos pusės, ta prasme, kaip ir, tipo, jo, viskas gerai, žinai, čia, tipo, viskas baigėsi ir, tipo, dabar jau čia, kaip ir, viskas uždaryti klausimai, bet iš tikrųjų ten visas tas faitas, žinai, ten su kėdėm ir peleninėm, ta prasme, tada, tai jeigu švarios, tai švarios rankos, žinai, bet jie, žodžiu, yra kaip yra, ta prasme, bet va tas momentas, tai ten, aišku, mes, sakau, ryte išėję iš tos policijos, tai paskui tenai visus jau buvom proknysę visus traukinius, tai ten, jeigu stipriai nesuklysiu, 12 kilometrų dar kalnais Čekijos snieguotais ten teko praseit, ta prasme, ten tam, kad patekti į kažkokį tašką. Tai va toks. O revanš Vilnius, ta prasme, tai buvo tas bičas. Pratęsimas buvo. Tas bičas, beje, kurį sakė revanš Vilnius ir jisai, ten, ta prasme, kaip supratau, galbūt ne paskutinis žmogus buvo pas juos. Tai jisai į Vilnių buvo atvažiavęs, bet ten, kai mūsiškiai jau jį pagavo, ta prasme, kurdavo likusi Spartą, ta prasme, tai jisai sako, aš nebe chuliganas. Viskas, rišas. Trumpa karjera, tai chuliganas, tai, o atvažiavo tas pats Banikas Ostravos, kur, ta prasme, ten, pas mus buvo jau... O jie turėjo kažkokią tai zgodą su Sparta? Ne, jie yra, ta prasme, toli gražu nezgoda, anaip tol, bet, ta prasme, tai buvo kiti čekai, ta prasme, ten, mums ten pilnos akys pykčio, ta prasme, ta sudeginta vėliava, ta prasme, mums ant to, kadangi nėra Spartos, tiko puikiai ir Banikas, ta prasme, ten užmatė, reiškia, mes ten buvom pasigrupavę prie Stadiko, užmatė jų autobusą, ten buvo autobusas, tai nežinau kiek, 50 turbūt žmonių ten turi tilpti. Tai užmatė jų autobusą, ten pajudėjom, ten kažkaip tai ten tos policijos tais laikais ten nebūdavo, ta prasme. Kada jie maždaug atvarė tada? Tai ten jeigu mes buvom toj Čekijoje kovo galbūt kokį mėnesį, tai čia apie rudenį tas antrasis mačas. Pusę metų kažkur tai buvom plius minus praėję,
Tai žodžiu, tenai pajudėjom ten į tą autobusą, ten tas autobusas buvo kaip ir sustojęs, bet ten pabandėm ten atakuoti, ta prasme, tenai labai minimalus kontaktas ir ten tas autobusas, žodžiu, dingsta. Ir paskui jie, žodžiu, atvažiavo jau prie Stadiko, tenai tokios mini dėrybos, ta prasme, dalyvavo, tarp kitko, kaip nekeista tose dėrybose, nu kaip nekeista iš tikrųjų, nes Banikas turi su Geksais Katovicų Zgoda, ta prasme, tai tose dėrybose dalyvavo būtent Lenkai, ta prasme, ar vienas, ar du, ta prasme, tenai, žinai, Baniko kažkoks bičias ir pora žmonių iš mūsų pusės ir jie kažkaip tai, ta prasme, taip, tipo mes pripažįstam savo pralaimėjimą, ta prasme. Nu, kažkaip tai, ta prasme, iš vienos pusės ir tas Banikas čia taip kaip ir nestipriai prie ko, bet tas pralaimėjimas mes kažkaip tai taip ramiai taip pažiūrėjom, ta prasme, ten. Bet dar vienas kontaktas visgi buvo, kai tenai vyresni ten Vilniečiai pasirodė prie Stadiko, ta prasme, kokį velnį pripažįstat. Nu ir jie dar ten, ta prasme, pabandė, bet ten jau policijos kalnai, ta prasme, ten jau, nu, tai formaliai kaip ir nieko neįvyko. Tai, nu, tai va toks revanšas buvo Vilniuje. Ok. O kada vat buvot dar tas bar fightas, ar ne? Tai išgirdot, kad Banikas ateina, nu jau sužinojot paskui, bet vat jeigu tuo metu, po kol jūs lupotės su Sparta, jeigu va tuo metu būtų atėjęs Banikas, tai kaip tada būtų pasisukę viskas įdomu? Ne, tai ten manyčiau, kad mes ten neturėjom jokių šansų, ta prasme. Tai būtų anių su jie, ne? Nes Baniko, ta prasme, ten buvo, ta prasme, daug bičių ten. Nes jie tenai, kai ėjo, jie skandavo, ta prasme, nu aišku, ten kaip ten, žinai, Senamiesčio gatvėje, ta prasme, ten gali atrodyti, kad tenai, žinai, 5 bičiai skanduoja super garsiai, bet ten, kai jau buvo policija, ta prasme, ir policija... Bet tuo atveju jie būtų padėję Spartai, ar ne jūs, tipo, lupti? Nu, jie tikrai ne su mumis tikrai būtų, jie patikėk. Okay. Tai va, tai jie pareidinėjo ir ten, nu, gal šiaip, ta prasme, žinai, geras judesys, gal jiems ten to reikėjo. Ne, nu, bet tai, ta prasme, čia šiaip tai prieš kažkokį tai bendrą, tai kad ir būna, kad ir tie priešai pasivienyje, ta prasme, ten, sakykime, yra ten šalių, kur, pavyzdžiui, tie patys vengrai, ta prasme, ten koks Ferencvarošas su kokiu Uipaštu, ten jie kaip katė su pele, bet kažkaip tai tas juodas maikės užsimauna ir kartu keliauja į čempionatus ir išvykas. Tai yra pavyzdžių, ta prasme, tie patys kroatai, tai čia yra tų tokių momentų, kad vėliava svarbiau už kažką. Tai. Jo. O jūs paskui kažkaip už tą vėliavą atkeršijot, ar ne? Nu, tai aš tai skaitau, kad aš tau papasakojau, kaip mes atkeršijom iš karto bare, ta prasme. Na, taip, čia. Nes jie tai... Jūs vėliavos jokios nenupisot, nepavyko ten Lietuvoje kažkas. Ten nestipriai buvo, kaip iš tikrųjų, ta prasme, nes ten, nu, tas, sakykime, to Baniko, ten tas visas tas sudėtis, ta prasme, nu, tai jie pateko į Stadiką, ten kabėjo į tų hakarių vėliavos, ta prasme, tenai. Dar buvo ten kažkokių čekų, Opavos gal, nežinau, netiksliai atsimenu, bet, nu, ten nu, neįmanoma prieiti ten ir ten jau ne, taip paprastai, kaip jie mūsų, ta prasme, tai ten taip jau nebuvo variantų. Okay. Tai va. O kiek barfaitė buvo čekų, būtent, plius minus, jeigu jūsų buvo Dvacokas? Nu, matai, mūsų, aš žinau, kad buvo Dvacokas, ta prasme, todėl kad, o kiek jų, tai aš ten sunkiai tau pasakysiu. Taip. Iš esmės tas baras nebuvo mažas, ta prasme, ten jų turėjo būti daug, bet kaip ten, ta prasme, vėlgi ten, kiek ten tų kaubojų išlindo, žinai, neaišku, ta prasme, ten tikrai ne visi pasileido ten į tą lauką. Bet kas pasileido, tai tas gerai pasikrovė. Okay. Turi dar kažkokių tokių panašių, irgi kokį prisiminimą, koks dar išlenda? Arba muštynės. Čia tokios būtų įspūdingiausios muštynės? Na, šitos buvo, ta prasme, čia gal buvo dar labai saldyta pergalė, kad, ta prasme, buvo toks kaip kerštas, ten, sakykime, ten buvo ten epizodas, kai Kaune žaidė su vokiečiais rinktinę ir ten, ta prasme, tokie, žinai, laukiniai laikai, ta prasme, kad... Kelinti metai maždaug? Su šitais tai aš jau, ta prasme, čia vėliau, aišku, bet vėliau
nežinau, kokiais 5 metais vėliau. Čia aš bijau pasakyti, Okay, kada okay. čia galim paguglinti, man su datom ten ne kažką, tai ten buvo tokie laukiniai laikai, kad ten tiesiog eina mūsų sostavas, ta prasme kažkas tai užpotina tenai miesto sodas, buvo toks kabakas, tai jisai visiškai laisvės alėjų, ta prasme. Nu ir ten tipo tiesiog tupai atakoji, ta prasme, bet ten jau buvo policija pasiruošus, bičiai, ta prasme, su persirengę civiliais, su ginklais. Ai, mentai, ne? Jo, ta prasme, tai ten jau buvo. Nu, bet ten tas toksai gal nestipriai aktyvus, ta prasme, tas buvo, nes ten irgi tų vokiečių ten didžioji dalis sulindo į tą kabaką, tik tai tiek, kad ten tas kabakas paskui ten sunešiotas buvo. Okay. Pačioj toj laisvėje, ta prasme. O ten tie tokie, kurie labiau buvo panašus į huliganus, tai jie privažiavo prieš mačą, reiškia, privažiavo prie stadiono, ten tokie, nežinau, tenai, dabar bijau suklysti, ar 1 ar 2 autobusai tokių meškinų jau gerų. Tai jie tenai, ta prasme, ten ar mūsiškiai ten pasiūlė jiems strėlę parkelį, bet jie tenai atsisakė. Nu kaip atsisakė, jie, nepamenu, ar atsisakė, bet jie neatėjo tenai, tai, nu, žodžiu. Okay, strėlės čia žiūrovom draugiškas faitas. Labai draugiškas dažniausiai būna. Nu, kiek gali būti draugiškas. Draugiškai pasilūpam. Nu, tai taip. Dar vienas klausimėlis, koksai iš futbolo pusės mačas tau labiausiai įsiminė, grinai dėl futbolo? Nu, tai čia ko gero bus rinktinės mačas su italais Neapolį. Ten rūgštis buvo tame, kad jie tapo pasaulio čempionais ir pirmas mačas atrankoje, vėlgi ten nežinau į ką, ta prasme, tai jeigu pasaulio tapo, tai ir Europą, tada taip atranka, bet kurie metai vėlgi galit googlinti, tai tenai jie buvo tapę čempais, Neapolis, ten neblogas sudėtim ten buvom išvažiavę, ta prasme, ten per himną geltoni, žali, raudoni fairiai, kas irgi nebūdavo dažnai, ten italams ten tai apsaugai ir policijai ten nusišvilpti tai buvo, ta prasme, nes jie ten uždengia tokį sietą, ta prasme, ir ten tu gali susideginti, ką nori tu ten daryti, ta prasme, žodžiu, jie visiškai nereagavo, bet vėlgi grįžtant prie futbolo, ta prasme, tai italai buvo tapę čempionais ir Danilevičius jiems dar pirmas mušė. Paskui tenai išlygina, bet 1-1, ta prasme, čia šių dienų, ta prasme, tam futbole, tai su italais atrodė kaip nepasiekiama kažkokia. Tai, taip. Nors, aišku, rinktinė mūsų visą laiką, ten gal niekur niekada nepateko, bet tokia rinktinė zapadlystė būdavo, nes sakykime, ten tos lygiosios Nürnberge su vokiečiais arba Belgijoje su belgais, ta prasme, tenai, nu vėl ten su ispanais Vilniuje ten ir taip toliau, ta prasme, ten tų mačų kažkokių tai buvo, ta prasme. Bet niekur per daug nepraeidavo, niekur per daug nepatekdavo. Ne per daug, o iš vis nepraeidavo. Iš viso jo nebūdavo. Bet pasikapot galėdavo, ar ne? Nu, ta prasme, nebūdavo tokios, kur ten, sakykime, iki neseno momento čia dabar kažkas tai gal pasikeitė jau į gerąją pusę, bet kur buvo, kad, ta prasme, ten daužo visi, kas netingi, ta prasme, tai tenai tada tikrai taip nesijautė, ta prasme, ten nebūdavo toks, nu, nenoras važiuoti į išvyką, nes, nu, ten jau labai viskas blogai, ta prasme, ten tas šūkis, jūs taip blogai nežaisit, kad mes jūsų nepalaikytumėm, nu, tipo, okei, ta prasme, ištikimybė, visa kita, bet tais laikais tai ne tai būdavo, ne ta varomoji jėga. Kas pasikeitė? Pasikeitė kur? Futbole. Nu, pasikeitė dabar bent jau, ta prasme, kažkokios tai, šitos rezultatai, šitie ten su Juodkalnyje, su tais pačiais ten Latvijais, va, ten buvo 100 kartų nelaimėta, ta prasme, ten Latvijoje, o dabar ir tas ir išvykos skaičius kaip ir gražus, ta prasme, ir pats mačas, nu, ten su taure nepaėjo, ta prasme, ten galutiniame etape, bet, nu, sakykim, ta prasme, kažkokie tai tie, nėra dabar bloga tokia labai jau ta visa nuojauta, ta prasme, kažko tai, ta prasme, sakykime, nu, galima tikėti šitą rinktinę.
Okay. Gerai, ačiū tau labai už tavo tokią išpažintį, už istorijas, kurių turbūt niekas niekur ir negirdėjo dar niekada. Tai ačiū už pasidalinimą. Manau, dar tikrai kažkada pakalbinsim. Gerai. Dėkui.